Sveiki visi, aš Jolanta Gromakova šiandien sveikinuosi su jumis šitoje video formatu transliacijoje ar ne šitame renginyje. Labai gaila iš tikrųjų, kad negaliu dalyvauti gyvai, tačiau kaip bebūtų, taip, esu dėkinga Gediminui už šitą pakvietimą ar ne ir galimybę pasidalinti savo patirtimi, savo įžvalgomis, savo verslo transformacija ar ne, nes būtent šita mintis, ką šiandien su jumis dalinsiuosi, yra iš mano asmeninės patirties ar ne, ir tikrai tai transformavo mano verslą visai į kitą lygį. Ir šiandien prieš pradėdama savo pasidalinimu noriu jums kiekvienam iš jūsų palinkėti, kad kiekvienas wow momentas, kiekviena bingo žinutė, ar ne, kad transformuotų jūsų verslą į visai kitą lygį, ar ne, kad pas jūs būtų partnerių, klientų gausa ir kad šita investicija jums atsipirktų, ar ne. Taigi, šiandien mano pasidalinimas, ar ne, ir bus apie tai, kaip ir sakiau, ar ne, kad yra iš mano asmeninės patirties, kaip mano verslą ar ne, kaip mano verslo sėkmę, kaip mano klientų gausą ir klestėjimą ar ne, mano asmeninius rezultatus transformavo asmenybės trendas ar ne. Ir apie ką tai yra, ar ne, labai paprasta tiesiog, ar ne, šiandien, turint laisvą minutę, ar ne, pertraukos metu, arba tiesiog po renginio, ar ne, paprašyti aplinkos, paprašyti savo socialinės medijos draugų, sekėjų, klientų, ar ne, kad jie pasidalintų, su kuo jūs asocijuojatės jiems, ar ne. Ir jeigu sulauks atsakymų susijusi su tavo produktu, verslu, paslauga, tada nuostabu, bingo, tu esi teisingame kelyje, ar ne. Bet jeigu atsakymai bus absoliučiai nesusiję arba jų bus mažuma, ar ne, na, tada verta pagalvoti, ar ne, apie ką yra tavo asmenybė, apie ką yra tavo brandas. Ir mes, kai kalbame apie didelius brandus, kai mes kalbame apie, na, įžymius žmonės, garsus vardus, ar ne, mes iškart mintise susidėliojame, na, to žmogaus, tos kompanijos, ar ne, paveiks, apie ką jisai yra, ar ne. Bet dirbdami savo, dirbdami tinklinėme marketinge, kiekvienas iš mūsų asmeniškai kūrėme savo brandą. Kaip jums atrodo, kodėl tai yra svarbu? Juk tinklinėje rinkodaroje yra, na, praktiškai visose kompanijose panašios taisyklės, panaši darbo sistema, ar ne? Tai kam tada tas asmeninis brandas? Pasidalinkit, kaip jums atrodo, kodėl yra reikalingas asmeninis brandas? Tavo išskirtinumas, tavo, ar ne, pateikimas, savęs pozicionavimas, kalbėsena, garderobas, ar ne, visa tai susideda į mūsų asmenybės brandą. Kažkokių veiksmų darimas, komunikavimas, ar ne, patinka, nepatinka, ar ne, pritrauki klientą arba nepritrauki. Visa tai yra, mūsų, ar ne? Tai yra kiekvieno iš mūsų asmeninis brandas. Sutinki? Turbūt esate girdėję, ar ne, kad viena iš pagrindinio marketingo formulių yra žmogus perka iš žmogaus. Ir ypatingai, ar ne, na, galima sakyti, žmogus perka iš žmogaus arba iš lūpų į lūpas, ar ne, ir ypatingai tai yra svarbu mūsų versle, ne, tinklinio marketingo versle. Kodėl? Kodėl, kad mūsų klientai, ar ne, gali absoliučiai net nepažinoti mūsų produktą, ar ne, gali nežinoti absoliučiai tokio kaip tinklinio marketingo verslo principo, ar ne, bet sekdami mus, stebėdami mus, kaip mes elgiamės, kaip mes kalbame, kaip mes pozicionuojame, ar ne, save, ką mes mėgstame, mumis pradeda pasitikėti. Ir žinodami mus kaip žmogų, kaip asmenybę, kažkas gali tapti mūsų klientu, ar ne, kažkas gali tapti mūsų partneriu. Nes mumis, kaip asmenybėmis, pasitikė, ar ne, tiki mumis. Gali nebijodami, ar ne, mums parašyti žinutę, paklausti, ar ne. Ir ypatingai, kada mes dirbame
socialinėje medijoje, ar ne, online, kada mes ieškome kliento ir verslo partnerių, na, tai yra svarbu pateikti save, ar ne, taip, kad tas klientas iš tikrųjų norėtų iš karto pas mus ateiti, ar ne, iš karto užėjęs į mūsų profilį, ar ne, peržiūrės keletą postų, sakytų, aš noriu būti to žmogaus komandos dalis, aš noriu būti tavo partneris, ar ne, aš noriu būti tavo klientas, ar ne, ir aš tikiu tavim, ką tu sakai, ar ne, ir visą tai jisai gauna iš kur? Iš mūsų profilio, iš mūsų kaip asmenybės, ar ne, tai ką aš rodau, tai ką aš pozicionuoju, kaip aš bendrauju, ar ne. Ir jeigu aš sakiau prieš tai, ar ne, kad žmogus perka iš žmogaus arba iš lūpų į lūpas, ar ne, tai būtent asmenybės brandinimo formulė būtų tokia, kad įvaizdis, reputacija ir tada trečiasis ingredientas yra marketingas. Ir apie ką tai yra? Kaip šitą formulę reikėtų suprasti? Įvaizdis ir išvaizda. Tai yra teisingi mūsų pažadai, teisinga informacija, tai, ką mes kalbame, ar ne, tai, ką pasakoju savo auditorijai. Ir labai svarbu yra, kad va, tas mūsų profilis, apie kurį, ar ne, aš kalbėjau, kad atsidarius profilį, ko tu kvepuoji, ką tu rodai, ką tu kalbi, ar ne, kada tu kviesdama žmogų į savo verslą, parduodama savo produktą, jis akivaizdžiai suprastų, ar ne, kad aš kalbu tiesą, ar ne. Ir aš galiu pateikti vieną pavyzdį, ar ne. Na, pavyzdžiui, jūs užeikit visi pas Gediminą į profilį. Ir iškart peršasi mintis, kad o šitas žmogus žino daug. Su šituo žmogumi aš galiu pasiekti daug. Sutinkat, ar ne? Kad su šituo žmogum, turėdama aš savo tikslus, bet trukdama tam tikros informacijos, aš galiu pasiekti tikslus. Sutinkat, ar ne? Kad šitas žmogus dalinasi daug informacijos, jisai rodo save, ar ne? Kad Gedimino profilis užėjęs, ar ne, duoda pasitikėjimą, ar ne? Tai yra asmenybės brandinimas. Ir tiesa, pavyzdžiui, sutikit, kad mes turime kai kurių profesijų brandus, ar ne? Na, pavyzdžiui, jeigu aš pasakysiu gydytojas, mes automatiškai, ar ne, susidėliojame gydytojo vaizdą, ar ne? Jeigu aš pasakysiu pardavėjas, mes taip pat įsivaizduojame, koks turi atrodyti pardavėjas, teisėjas. Ir supranti, tai tinklinio marketingo atstovai taip pat kuria pamažu. Aš tikiu, kad pamažu, ar ne, mes kūrėme tinklinio marketingo įvaizdį, ar ne. Tai šitoje vietoje vėlgi rekomenduoju pagalvoti, ar ne, kokį įvaizdį, ar ne, tu asmeniškai, ar ne, kaip žmogus, kuri tinklinio marketingo atstovo, ar ne. Ar tu esi tas tinklinio marketingo atstovas, ar ne, kuris pasakytų, bet kuris, ar ne, va, tinklinis marketingas ir ir aš karto prieš akis atsistoja vaizdas, kaip ta žmogus turi atrodyti, ar ne? Antrasis ingredientas, ar ne, yra reputacija. Antrasis formulės ingredientas – reputacija. Tai apie, tai yra apie tai, ką kalba mūsų pačių asmeniniai rezultatai, ar ne? Kokią nuomonę formuoja sugebėjimas įgyvendinti duota pažada, ar ne? Na, pavyzdžiui, jeigu greičiausiai yra tokių, ar ne, kurie, na, mane šiandien nepažįsta, ar ne, ir, vat, Gediminas skelbė, ar ne, kad, vat, čia bus daug naudingos informacijos ir taip toliau, ar ne, jūs matėt mano nuotrauką. Ir tai, ką aš dabar pasakoju, ar ne, kokią informaciją jums pateikiu, jums taip pat yra susiformuoja iš karto apie mane, ar ne, reputacija. Kas aš esu per žmogus, ar ne? Kaip aš atrodau, ką aš šneku, kokia intonacija, kokia informacija pateikiu, kokia nauda, ar ne, iš manęs ir ką aš jums duodu, ar ne?
ar tai atitinka, ar ne, tai, ką jūs matėte prieš tai Gedimino pateiktoje nuotraukoje ir tai, ką aš jums šiandien pasakoju, ar ne. Na ir trečioji formulės dalis yra marketingas. Nieko naujo, ar ne? Mes praktiškai kiekvieną dieną girdime marketingas, tinklinis marketingas ir taip toliau. Ir teisingų veiksmų kiekis, ar ne? Tikslingų, teisingų veiksmų kiekis yra mūsų efektyvumas. Aš labai dažnai, ar ne, sakau savo komandai, kad teisingų veiksmų kiekis yra mažiau pastangų, didesnis rezultatas, lygus efektyvumas. Nuostabu, ar ne? Kad kuo mažiau atlieki veiksmų, bet tie veiksmai yra efektyvūs, tikslingi, tai jie duoda didesnį rezultatą, ar ne? Ir marketingas yra apie tai, kaip į savo profilį, ar ne, kaip prie savęs atvesti didesnį srautą žmonių, kaip atvesti, padidinti savo auditoriją, ar ne? Ir na, mes visi socialinėje medijoje renkame savo auditoriją, mes visi renkame savo stebėtojus, ar ne? Ir trečioje formulės dalyje kalba eina apie būtent mūsų profilio mastelio didinimą. Kokiais veiksmais mes pritrauksime žmonės ir ką gebėsime duoti tiems žmonėms, kad tuos žmonės išlaikyti prie savęs. Sutikit, kad na, jūs turbūt žinote ir esate pastebėję, kad vieni sekėjai išeina, ateina, ar ne? Ir aš vadinu tai migracija. Ir na, ir jeigu aš skelbsiu, kad ateikit čia pas mane, uždirbsit per mėnesį 1000 eurų, ar ne? O po mėnesio prie manęs prisijungęs žmogus supras, kad na, tai yra netiesa, absoliuti netiesa, ar ne? Tai kaip pas mane gali išsilaikyti būtent komanda, kaip pas mane gali išsilaikyti klientai ir partneriai, jeigu ar ne, aš sakau vieną, bet rezultatas yra visai kas kita, ar ne? Ir paprastai tariant, reikia suprasti, kad kalbėdami netiesą anksčiau ar vėliau mūsų auditorijoje, ar ne, klientų ir verslo partnerių rate vyksta migracija, ar ne? Ir tiesa ir tai, kad asmenybės brandas, būtent asmenybės brandas per mėnesį nepasistato. Aišku, būna atvejų, nesakau, ar ne, kada pamatai žmogų ir jis tave tiesiog patraukia, ar ne, atrodo čia ir dabar tu tiki tuo žmogum, jisai tave ant tiek sužavi, kad atrodo bau. Bet visa asmenybės statymo esmė, ar ne, yra ne vienos dienos darbas, ar ne, kad visų pirma mes vis dėlto turime išbandyti produktą. Po to mes turime išbandyti verslo statymo, ar ne, kažkokius tai darymo veiksmus verslo, ar ne, kad pasitikėti būtent man pačiai tuo verslu, ar ne, kad ir būtent tai, ką aš pasiekiau, dar turiu ir perduoti savo, ar ne, auditorijai. Po to, ar ne, kada mes jau išbandome produktą, kada mes jau padarome verslo darymo, ar ne, kažkokius tai veiksmus, žingsnius ir taip toliau, mes tada išdrįstame arba neišdrįstame pasirodyti live video formatu, ar ne. Ir kaip ten bebūtų, savęs brandinimas, pozicionavimas, ar ne, nuo pradžių iki tol, kol mes gauname rezultatą, praeina tikrai ne viena diena ir ne kartais ir ne mėnuo, ar ne? Kad būtent mūsų savęs brandinimas nuo pat pradžių, ar ne, o tik po kurio laiko mes pradedam būtent iš asmenybės, ar ne, gauti kažkokį tai atsaką, ar ne, kad mūsų pačių sukurtas brandas po kurio laiko pradeda tarnauti mums patiems, ar ne? Ir kiekvienas iš mūsų turim suprasti, apie ką mes esame, ar ne, kokį brandą norime sukurti. Sutinkat, kad, na, jeigu aš šiandien pasakyčiau, kad pas mane atvažiuoja į svečius Gediminas, ir vėl Gediminas, ar ne, jums visiems būtų aišku, apie ką tai, ar ne, kad Gediminas yra tinklinio marketingo atstovas, ar ne? Atsiprašau, Gediminai, kad šiandien vis tave kaip pavyzdį paimu, bet na, tai yra akivaizdžiausias rezultatas, ar ne, ir asmenybės brandinimo, ar ne, pavyzdyje. Visi jūs sutinkat, kad išgirdę Gediminas Grinevičius,
Tai yra kas? Tinklinis marketingas, ar ne? Tai yra Gedimino vizija ir misija, ar ne? Tai yra jo asmenybė, tai yra jo brandas, ar ne? Ir kadangi esu pati tinklinio marketingo atstovė, tai aš visada pabrėžiu ir netgi sakau, kad būtent kuriant asmenybės brandą yra tokie du pagrindiniai dalykai. Vienas iš jų tai yra, kad mes produktą galime parduoti iš karto. Gali būti naudojęs, gali būti nenaudojęs, ar ne, tai yra sėkmė, galbūt tai yra įgūdžiai tam tikri, ar ne. Bet verslo, ar ne, verslo mes per vieną dieną, na, kaip bebūtų gaila, nesukursime, ar ne. Statydami ir kviesdami į komandą verslo partnerius ir žadėdami kalnus, turime suprasti, kad verslas per vieną dieną nepasistato. Aišku, mes galime, ne, per vieną dieną priimti ir priregistruoti daug žmonių, tačiau ar tai bus verslas, ar mes tuos žmonės, kuriuos priregistravome ar ne, sugebėsime išlaikyti, ar ne, ar mes sugebėsime suteikti visą reikiamą informaciją taip, kad jisai jaustųsi verslus žmogus, ar ne. Tai yra sukuriama tarsi tokia iliuzija tinklinio marketingo ar ne versle, kad va, ateik į mano verslą ar ne, ir aš visada atkreipiu dėmesį į tokius postus ir skelbimus, kuriuose ieško verslo partnerio. Ir man visada klausimas kyla, kaip gali tapti verslo partneriu, na, nežinodamas, na, kaip ir sakiau, produktą gali nežinoti, ar ne, bet kaip gali tapti verslo partneriu ir statyti komanda, ar ne, neturėdamas žinių, neturėdamas patirčių, neturėdamas įgūdžių, ar ne, galų gale nežinodamas absoliučiai marketingo plano, tai yra, na, nežinau, ar tai yra verslas, ar ne, tai vėlgi yra kaip ir asmenybės brendo, ar ne, parodymas, kaip tu pozicionuoji savo verslą, ar tu norėtum, kad tavo verslo partneris būtų nieko nežinantis, ar ne, kad kolegos, aš ieškau, tai taip sutinku. Taigi, ir jeigu trumpai apibendrinant, ar ne, kas yra asmenybės brandas, galima, ar ne, tiesiog atsakyti į tokius labai labai paprastus klausimus. Kas aš tokia esu, ar ne, apie ką yra mano asmenybė, ar ne? Dėl ko aš visą tai darau, ar ne? Kaip aš visą tai darau? Koks yra mano verslo, ar ne, vertybių bagažas ir ką aš norėčiau aplamai pasauliui parodyti, ar ne? Kokias vertybės, savybės, įgūdžius galbūt perduoti ir kokią savo kokybę, ar ne, darbo ir verslo norėčiau perteikti, ar ne, savo auditorijai. Ir ko aš noriu šiame pasaulyje sukurti, ar ne, ką aš noriu parodyti šitam pasauliui, kokios vertės noriu šitam pasauliui duoti, ar ne, kaip asmenybė. Ir būtent atsakius į šitos klausimus, ar ne, na, jau šiokias tokias gairės bus apie jūsų asmeninį brandą, ar ne, kokio asmeninio brando, galbūt vizijos, ar ne, jūs norėtumėte. Ir atsakius į šiuos kelis klausimus, ar ne, susidarys tokia bendra vizija, kad, na, apie ką tai yra, ar ne, kas jūs esate tokia, kaip toks tokia, kaip asmenybė, ar ne, kaip brandas, apie ką jūsų verslas, ar ne. Ir dar norėčiau, ar ne, prie to, kada jau jūs turite savo asmenybės viziją, ar ne, pasidalinti dar tokiais keletą punktų, ar ne, kurie padės, na, sąmoningai sustiprinti asmenybės brandą. Tarp kitko, apie sąmoningą ir nesąmoningą asmenybės brandą mes taip pat, ar ne, tai darome. Nesąmoningai mes kiekvieną dieną kuriame asmenybę savo brandą, komunikuodami su aplinka, draugaudami su aplinkiniais, ar ne, su draugais ir taip toliau, ar ne, sąmoningą asmenybės brandą mes galime kurti tiesiog, na, socialinėje medijoje, ar ne, kad
trumpai mokėdami save prisistatyti, ar ne, kad, va, pavyzdžiui, aš esu Jolanta Gromoko, ar ne, grožio konsultantė, tai yra sąmoningas asmeninio brendo kūrimo, ar ne, būdas, tai yra trumpas prisistatymas apie save. Tai yra dar vienas faktorius, tai wow faktorius, kada mes galime apie save palikti kažkokią wow žinutę, ar ne, tai yra galbūt mano išvaizda, ar ne, galbūt intonacija, galbūt bendravimas, ar ne, tai, ką aš palieku, vat, pabuvus su jumis, ar ne, susitikime, pokalbėje ir taip toliau. Jūsų bendravimas, komunikavimas su kitais žmonėmis, aiški, suprantama kalba ir iš tikrųjų komunikavimas su mūsų auditorija, ar ne, kuo paprastesnis, kuo lengvesnis, taip, kad galėtų netgi vat, vaikas užeiti jūsų profilį ar ne, paskaityti ir suprastų, apie ką yra jūsų profilis. Jūsų originalumas, unikalumas, nebijoti išsiskirti ar ne iš kitų. Na, supraskit, kad išsiskirti iš kitų ar ne, mes bandome įvairiausiais būdais ar ne užsidėti kostiumą ir taip toliau, bet turime suprasti, kad ir aplinka mūsų tai mato ar ne, mato, kad mes nepatogiai jaučiamės, nesam savimi ir taip toliau. Ir būtinai, ar ne, vienas iš tokių pagrindinių, kad susikurti savo frazę, ar ne, užsidėti ar tai coverį, ar dar kažką apie ką jūs, ar ne, kad jūs per jūsų frazę, ar ne, būtumėt pastebėti ir jūs prisimintų. Tai va, tokie mano pastebėjimai, tokie mano pasidalinimai šiandien, tai ką norėčiau, ar ne, kad jūs prisėstumėt, ar ne, ir tiesiog pasižiūrėtumėte, kokia misija, kokia vizija, ar ne, koks jūsų asmenybės brandas, ar ne, jeigu tu nežinai, įsivaizduokit, jeigu jūs nežinote, apie ką jūs, ar ne, ar jūs norite būti pardavėjas, ar jūs norite būti verslininkas, tai tas pats, kas eiti, ar ne, užrištomis akimis ir gaudyti, ar ne, na, nežinau, didelėje aplinkoje žmonės, kurie, na, nežinau, pagausit, nepagausit, bus, nebus jūsų klientas. Žodžiu, susikurti, žinoti, kur jūs einat, koks jūsų tikslas, ar ne, apie ką jūs kalbate, ar ne, kaip save pozicionuojate, nes tik per save, per savo emociją, per savo energiją, per savo kalbėsiną, manieras, mes patraukime auditoriją, mes atkreipiame į save dėmesį ir tik turėdami savo asmenybės brandą, linkiu pradėti kurti kiekvienam savo legendą, savo istoriją. Taigi, ačiū visiems, kas klausėt, geros likusios dienos ir iki kito karto.